Sveiki, gerbimi susirinkusieji. Aš taip nustebau, iš tikrųjų, gavęs kvietimą, nes matau dabar tai pirmoje dalyje daugiau tokių iš teologinės pusės viską žiūrėjote. O aš esu filologijos specialistas, tai jūs taip jau neįsižeiskite, aš truputį kitais pjūviais pažiūrėsim, nes nacionalinis saugumas yra susijęs su karu. Tai aš kaip vilkėdamas uniformą truputėlį papasakosiu, kaip aš įsivaizduoju visą tai, nes mes kitą kartą nesuprantame, kokiu aplinkoj kariaujame. Tai reikia suprasti, kad karas vyksta sausumoje, jūroje, ore, kosmose. Ir yra ne fizinės rytis, apie kurias šnekėti reikia truputėlį suprasti ir turėti smegenų. Tai yra ir kibernetinė erdvė, yra informacinė erdvė, o informacinė erdvė matome, kad kariaujame jau ne vienerius metus, turbūt kai subyrėjo Sovietų sąjunga, ir taip apskritai turbūt vakarų pasaulis laimėjo ekonominę kovą šalto karo metu, bet ideologinė dėja pralošė ir visą tai dabar duoda mūsų rytiečiams pakankamai nemažai dividendų. Ir mažai šnekame apie kognityvinę erdvę. Tai aš truputėlį norėčiau užsiplėsti apie kognityvinę erdvę. Kasgi tai yra kognityvinė erdvė, tai yra mūsų vidus. Mūsų vidus, nes tai bus apie norą kovoti. Ar iš vis bus tų patriotų, kurie eis ginti tėvynę. Nes yra specialų žmonės, kurie tam paruošti ir specialiai sušukuoti. Kasgi eina į kognityvinę erdvę, tai yra moksliniai pasiekimai, tai yra kultūra mūsų, tai yra išsilavinimas, koks yra išsilavinimo lygmuo, žinių lygis, kokią mes suteikiame mokykloje, ar tai yra UABas, ar iš tikrųjų žmonės išmokome, religija, ar žmonės tikintis yra, ar bažnyčia devalvuota iki filatelistų būrelio, informacijos suvokimas, per kur mes gaunam informaciją, kokią informaciją, ir tada gaunasi mūsų elgsena, ar visą tai galima iš tikrųjų išprognozuoti. Ir pagal refleksinės kontrolės metodus, kurie yra naudojami iš Rusijos pusės prieš mus, iš tikrųjų aš matau, kad esame tikrai dar stipriai nepasiruošę. Ir mus, aišku, veikia globali aplinka. Nes pamenu, kad kai kurias skaidrės aš jums kur dabar rodysiu, aš dariau 2008 metais, kai dirbau Briuselyje, dabar yra 2024 metai. Ir aš kai rodžiau paskutinius 10 metų, šitas skaidrės daug kas juokėsi. Tai juoktis nereikia, aš šventai įsitikinęs, kad taip įvyks. Tai galimi scenarijai, kaip subyrėjo Sovietų sąjunga, mes visat kariuomenėje, nes aš nuo 92 metų, tai visgi jau yra 33 metai, prasidėjo mano tarnybos, visą šnekėdavome apie keturis scenarius, apie hibridinį karą, kad pradžio informaciniai karai, po to kokias dujas susuka, elektrą atjungia, šantažuoja, grobia ir taip toliau. Tai yra suplanuota arba staigi ataka, tai yra kai mes kaip matome, kaip Ukraina jau konstatavom, kad puls 22 metais su prieš kelis mėnesius, tai žvalgyba pamatė, yra tam tikri indikatoriai ir staigi ataka, kai mes nepastebime, ten kažkur tai koks tūkstantukas Vagnerio karių iš Baltarusijos staigiai kerta sieną, mūsų pasieniečius ištaško ir paima kokias tris gyvenvietės ir mes tada esame labai stipriai įkliuvę. Tada atjungimas nuo gamtinių išteklių, nes visgi karas buvo kitoks, matėme pastaruosius 20 metų družbą, kai buvo družba užsukta, supratome, kad jokios šio družbos nėra ir būt negali, ir kad elektra, dujos ir nafta visgi tai yra ginklas, nes tai yra dideli pinigai. Kaip ir dabar ir vyksta karas, krenta raketos į Ukrainą, išardai tą raketą, kai kurias dalės nesprogusios, 80% detalių yra iš vakarų. Gyventojų sampratos ir požiūrio keitimas, va čia ir prieiname prie kognityvinio mūšio lauko, kad tu nenorėtum kariauti, kad pas tave nebūtų tėvynės, kad žodis patriotizmas būtų sušluotas iš vis po kilimų ir mes tai padarėme ir 30 metų laikėme pakišę po kilimų. Ir dabar va patriotizmą, kai pradėjome šnekėti ir pamenu Vilniui, eidome su Gedimino stulpais aktimi, tenais su Vyčiu 23-4 metai, juokdavosi patriotai, durneliai, nereikia gariūnuose virinti pinigus. Tai jau buvome patriotizmą, devolvavę irgi lygiai taip pat iki botanikų filatelistų būrelio lygio. Niekas maždaug buvo įkvailelis. Tai va dabar nuo 22 metų, sakyčiau, yra pakilimas, nu 14 metais atsigavome,
truputėlį supratome, 2008 metus pramiegojome, dabar truputėlį yra pakilimas. Taigi, karinė galia sudaro trys komponentai, tai yra koncepcinis, tai yra planai, ką mes ginsime, esame NATO nariai, tai yra NATO planai, doktrinos. Aš kažkada perskaičiau profesorius Jakubaičio tam tikrą straipsnį, jisai ten siūlė Lietuvą pervadinti copy-paste-lendu. Aš pritarčiau, viską nusikopijavome. Totaliai viską išsivertėm iš amerikietiškų field manualų pažodžiui. Tada yra fizinis komponentas, tai yra kariai, tai kiek mūsų yra. Tada yra ginkluotė technika, kuri priklauso tiesiogiai nuo procentų, kurie mums yra skiriami gynybai. Tada yra logistika, atidarai sandėlį, pasižiūri, kiek turi sauso davinio, kiek šovinių, kiek ginklų ir tada supranti, kiek galės įsilaikyti, nes logistika tau padiktuos tai, ką tu gali. Ir moralinis komponentas, apie kurį irgi mažai išnekame, tai yra motivacija. Ar žmonės ateina savo noru, ar varu suvaryti? Vadyba. Kas vadovauja, kokius stilius mes naudojame? Ar vadovauja tvirta turintis lietuvišką nugarkaulį žmonės, ar minkštakliniai dvėselenos? Tai labai nuo to priklauso. Nes kai reikės kariauti čia, tu reikės paskui kažką tai sekti, tu neisi paskui amebą. Ne, kai ir ten buvo biologijos vadovėlį, be stuburė, ameba ar klumpelė. Nori iš tikrųjų, kad biški būtų rimtesni žmonės. Kasgi tai yra moralė, tai yra karių skaičius, nes ar 300 ar 30 tūkstančių visgi skiriasi, apginklavimas, ar tu turi naują ginkluotę ar seną ginkluotę, nes kai šaudai į taikinius, kurie tau neatšaudo, tai viskas tvarkoje, bet kai taikiniai pradėjo šaudyti atgalios, suprasi, kad nori naujos ginkluotės. Apmokymas, ar ruošiesi iš tikrųjų karui, ar užsiminėjai trim dalykais, popierius, powerpointas, pašnekesiai vedantis į nieką. 3P reikia atmintinai išmokti. Tai yra pagrindiniai užsiemimai. Tada yra intelektas. Kokio tipažo žmonės yra pas tave susirinkę? Ar turi smegenų, ar tik tai skalbimo pasta jūra, kur nekur padrapstyta galvoje. Ir tada gaunasi moralė. Nes jeigu moralinis komponentas lygus nuliui, galėtų čia ką nori prisipirkti, niekas šito nesuveiks. Taigi mūšio laukas yra mūsų galvose. Mes esame Europos Sąjungos NATO nariai, stodami, pritraukėme nemažai ir įdų, kur iš tiesų nežinojom, kad tokios egzistuoja. Buvome už širmos gyvenome, todėl pasaulį pradėjome matyti labai visi skirtingai. Skilusios visuomenės yra visur, COVID-as ypatingai parodė, ir aš tuo metu tarnavau Klaipėdoje, pas mane, pavyzdžiui, Plungės kuopos kilo, žemaičiai, pasidalino dvi kuopos tapo. Vieni antivakseriai, kiti vakcinavosi, tarpusavį nebesišnekėjo, žodžiu, teko imtis drastiškų priemonių. Ir tai visa tai, tie žmonės su įkaltais vinimis toliau vaikšto, mes tą vinį galim ištraukti, bet skylės tai likusios pa žmonės yra. Tai va čia labai svarbu. Nes gyvename informaciniuose burbuluose. Turime savo draugų ratą, Facebook'o draugų ratą, bendradarbiai, kurie šneka labai panašiai kasdienybėje, giminės, kurie dar gali prie stalo susėsti, arba jau nebegali, nežino, kad prasikimšia kažką, tai po kokios valandėlės, arba bus muštinėlės, arba teks važiuoti namo. Ir turime dabar tokią situaciją. Kodėl visa tai įvyko? Berlyno siena. Tai jeigu paskaityti profesoriaus Landsbergio vieną knygą, ten jisai kaip jaunas mokslininkas nuvažiavo 59 metais berods į demokratinę Vokietiją, ten buvo iš abiejų Vokietijų studentai. Ir jie ten prie lauželio matyt irgi vakare truputėlį alaus kokio išgėrė ir pradėjo šnekėti ir turbūt nuėjo į politinės temas. Jis sako, visad galvojau, kad yra viena vokiečių tauta. O praėjo tik tai kokių gal 15-20 metų po karo ir suprato, kad yra dvi vokiečių tautos. Tai ideologija visgi daug ką padaro. Tu žmonės gali pakeisti. Žmogaus, kaip iš plastelino, ypatingai jauno, gali nulipdyti žmogų, bet gali ir špygą. Ir matosi, kad nemažai špygų gavosi. Nes ką sakė Lechas Valensa, žiūrėkit, mes čia galime sienas persidažyti, tualetus galime naujus pasikeisti. Bet jeigu mes puvenos būsime viduje, niekur mes nenueisime, mes kelius galim susitiesti, trinkelėmis įsidėti, džiaugtis labai, fontanas miesto centre, o vidus koksai žmogaus abejotinas. Taigi, kuo skiriasi rytai nuo vakarų?
Tai kad rytuose, jeigu tau nesiseka gyvenime, visi aplinkui kalti yra. Vadovybė, meras, Seimas, vyriausybė, prezidentas, visi, o tu esi fantastinis žmogus. Tai reikia pripažinti vakarų pasaulyje tau siūlo, jei nori pripažinti, kad esi lūzeris, spjauk ant veidrodžio, trink pro to ranką ir tu matysi, kad ta bėda nenyksta. Tu esi ta bėda didžiausia, tai jau turi keistis, o ne kaltinti visus aplinkui, kad tau nesiseka. Taigi gyvenimo svajonė, kokiegi buvo. Ne, čia yra gal kažkas iš Kauno? Pakelkit rankas. Ne. O, tai ką vogėt? Ką vogėt, ar ne, tuo metu? Tai va, tai gyvenimo svajonė, kokiegi buvo. Ne, pinigai, ik šeštas, namas kažkoks tai, ne. Tik apie tai buvo šnekama, į kokį kabinetą benueisi, šnekama statau namą ir kokį turiu blatną nusipirkęs iš mano į telefoną. Tai va, taip pat truputėlį augome, nes subirėjus vertybės, va, ką aš ir prieš tai minėjo, kad vertybės yra tuščia dabar yra. Apie kažką tai šnekam, kažkoks tai laivas, ar ne, kur kažkas tai ten siubuoja, bet kas yra tos vertybės, o sovietinės vertybės kokiosgi buvo. Ne, tai yra kleptokratinė šalis, perlip per kitą, nesiskaityk su žmonėmis, žmogus niekasgi buvo. Būk apsukrus, nesumokėk mokesčių. Jeigu dar darbe kažką tai pavogiai, tai iš vis yra fantastika. Nešk namo, ko greičiau, ne? Tai apgauk. Ir va vieną dieną, supranti, ateina nepriklausomybė. Ir tu pasikeiti kepurę, švarką užsimaunė kažkokį tai. O vertybės tai lieka visas tas. 2017 metais buvo tyrimas, tai kokios kitos vertybės vyrauja Lietuvoje, tai yra šeima, laisvė, darbas, ryšys su gamta, pripažinimo siekis, išsilavinimas ir paskutinėje vietoje yra pagarba tradicijoms ir istorijai. Iškestos tradicijos, nes gyvenome gi bajorų Lietuvoje, kai sulenkėjęs bajorą žiūrėjo turbūt nuo kalniuko, kaip kažkokia tai keista lietuviška kalba valstiečiai savo dainas daino ir šokių šoka. Tai va čia yra viso to pasekmės. Vakarietiškos vertybės, tai yra vakarietiška laisvė, gerovė ir pabrėžiu gyvenimo kokybė. Tokios gyvenimo kokybės, kokia yra dabar, niekada Lietuvoje nebuvo. Nes tai buvo tik tai 80 procentų bajorų, kurie gyveno gerai, visi kiti gyveno žymiai prasčiau. O dabar segmentas yra, kuris gyvena gerai žymiai didesnis. Pagarba žmogui, pakantumas, tolerancija ir spalvoms kūno ir kitai minčiai, nes dabar matome, kad jau kitai minčiai, jau jeigu tu nebešoki pagal mažumos dūdelę, tai jau kažkaip tai nebegerai, tu čia kažkoks tai keistas, nemeistryminis, tu dar kažkaip užaštrinė situaciją ir kitaip galvoji, tai čia, Hebra, mes ne dėl to sąjūdžio mitingė stovėjome. Jau čia paaiškinti mums šitoj vietoj nepaeis. Ir jeigu kas jau ten galvoja aiškinti, tai tegul jau gerai pagalvoja. Tada yra pagalba ir įsiklausimas, kodėl padedam ukrainiečiams, nes tikim, kad jeigu padedam kažkam, tai ir kiti padės. Ir svetimo skausmo nebūna, bet matote vėlgi tas skausmas, jeigu pats nesi tokio potyrio turėjęs, sunkiai suprasi kitą. Ko neužlipsi ant grėblio ir negausi per veidą su kotu, kažkaip sunkiai gaunasi suprasti. Todėl truputį užtruks. Užtruks, kai kurie dalykai užtruks, nes Mozė irgi Izraelitus vedžiojo po dykumo 40 metų ir svarbiausia reikia pakeisti žmogų, požiūrį į žmogų, vertybės, jo atliekamą darbą. Nes žmogus turi visgi resursą, supranti, kad tu gali tą žmogų nuvaryti, žmogus gali susirgti, jisai perdegti gali ir tas vidus neveltui, sako, mokslas nagrinėja žmogaus išorė, o mena žmogaus vidų ir tie vidus yra labai visi skirtingi. Ir žmogui gali nusibosti, lojalumo nei organizacijai, nei šaliai nieko nebeliko. Žmogus padirba metus, išeina, nepatinka, išvažiuoja į Dubliną, į Londoną, spjauna ten, kitur išvažiuoja. Taigi, kaip vystėsi pasaulis, tai kokie buvo tokie vat, metai, kur buvo lūžiai, tai sakyčiau, 30 metai, tai yra pramoninė greita gamyba, 60 metai yra greiti lėktuvai, kai galėjai sėsti į lėktuvą, nuskristi iš Prancūzijos į konferenciją Ameriką ir vakare grįžti,
Tada atsirado kompiuteris ir mobilusis telefonas 90-ais metais. Nu, pas mus gerokai turbūt vėliau visą tai. Ir tada atsirado pas baisiausias dalykas, išmanusis telefonas, kuris yra kompiuteris. Žmonės nebeturi nei televizorių, nei televizorių žiūri. Viskas yra TikTokas, Facebookas, Instagramas, Telegramas, YouTube'as. Ir per čia žmonės gauna informaciją. Čia jie programuojasi. Ir jeigu tik yra pertrauka kažkur, nueini į ligoninę vaikų, niekas ten nevyksta. Žodžiu, visi guli ramiai, tapšnoja, žiūri, anksčiau buvo lakstė, ten, žodžiu, vienas kitą gaudė, tylu, ramu. Nuvažiuoja į kareivinės pas amerikiečius vakare, atrodo, kad mirė kuopa, nėra ten nieko, jokių kareivių. Visi išmaniojom telefone kažką tai žiūrinėja, toks gyvenimas. Per ten žmonės gauna informaciją. Ir ten jie suklysta, ten jiems tokių informacijų pameta, kad tikrai kitą kartą pasižiūri uždaras Facebook'o grupės, mes turim programinį įrangą, truputį pasižiūrim raktinius žodžius, raktinės frazės, nusinuodijo žmonės, bet kažkas jos nunuodijo. Nu, tai yra tam tikros jėgos, kurios nuodija žmonės, tai yra perprogramuoja, kad jie netikėtų nei valstybė, nei savimi, nei nieku apskritai. Taigi, kas yra tautinis auklėjimas pagal profesorių Antaną Maceiną, aš perskaičiau įdėmiai visą jo daktaro disertaciją nuo A iki Z. Ir tai dariau prieš kokių 20 metų, nes supratau, kad ne, prieš kokių 30 metų, ką aš čia sakau, 20. Laikas greitai bėga jo visgi. Ten visur akcentai yra sudėti, viskas prasideda šeimoje, darželyje, šnekama apie tai, apie patriotizmą, vėliavos keliamos, himnai giedami. Mes čia va, su Seimo Narevo buvome kadetų licėjos gimnazijos atidarime. Rugsėjo pirmą dieną profesorius Rakutis irgi dalyvavo. Buvom pasibaisėję, gal kokie 5% ar 10% Žemaitijoje gieda himną. Tai žodžių nemoka arba gieda. O Kaune nuvažiuoja 100%. Nemačiau Kaune, kad nors vienas negėdotų himno. Per kokią valstybinę šventę ar Šaulių sąjungos priesaiką. Kaip skiriasi kraštai? Kas nutiko su tais kraštais? Ten kažkas tai su jais kažką padarė. Persuko, perprogramavo. Kolegija profesinio rengimo centras turi irgi lygiai taip pat būti užprogramuotas. Universitetas, bažnyčia, visur mes turime šnekėti vieną kalbą. Nes dabar viskas yra palikta kariuomeniai Šaulių sąjungai. Jūs sušukuokite, padarykite į žmogaus patriotą, kai prieš tai 20 metų mes įspardėm, daužėm, neaišku, kas iš jo ten buvo daroma. Vienas vienaip šnekėjo, kitas trečiaip šnekėjo, 15 kartų programą keitėm, reformavom kažką tai. Tada po to žmogus papuola į darbovietę, ten vienaip ar kitaip, prilimpa, neprilimpa, aišku, dabar yra darbo daug Lietuvoje, darbas yra guminis kamuoliukas, atšoks ten kažkur tai nukris, nueisi kitą susirasi. Ir labai svarbu medijos. Medijos ir mes matome, kad mūsų netgi vedantieji portalai persituoja rusų KGB-šnikų straipsnius pamestus. Ir tai ypatingai yra savaitgaliais, ne pavyzdžiui, baltarusių KGB vadovas teigia, kad lietuviai šią naktį puolė Minską kamikadzėmis dronais. Ir tai mes perspausdiname į vedantį portalą. Ir po to patys neįgėme. Ne, taigi mes negaminame tokių ir taip toliau. Tai va tik į tokio lygio esame nusivažiavę. Tai turime dar kur, daug kur dirbti. Kasgi apjungė Lietuvos žmonės? Mes norėjome, kad tai būtų partizanų Lietuva. Bet žiūrėjom, kad jinai nueina po truputėlį partizanų Lietuva. Mes dabar likome Šaulių sąjungą sakingi jau už visų koplytstulpių, visų stilizuotų kryželių priežiūrą, nes niekas nebeprižiūri. Turėtų savivaldybės ar kažkas tai, ja, kur visur mes, visur, kur tik tai begali būti, miško gilumoje, pasidarę žemėlapį, susižymėję, einame ir darome. O kas bus, kai mūsų nebus? Nebenzinas budelės, ar ne tai miškas gali būti. Prantė, jeigu mūsų nebus, tai bus labai liūdna. Taigi etnografinis lietuviškumas, kalba, tautosaka, papročiai, tradicijos, gyvenimo būdas.
Va čia turėtų būti labai svarbu, va visi šitie va žodžiai. Aišku, galima ir pasidžiaugti. Aš čia tokį pavyzdį turiu, oranžinių dviračių. Buvo toks meras kažkada Vilniuje mano gimtinėje Zuokas. Jis padarė tokią akciją. Oranžinių dviračių, žodžiu, nupirko dviračių. Sakė, dabar čia atsisėsite to dviračių, nuvažiuosite, už kampo ten kažkur paliksite. Ir ta kitas žmogus pasims, irgi pasinaudos. Kas gavosi 2001 metais? Kelios dienos, nei vieno dviračio. Visus išvogė, žodžiu, nesigavo, nepaėjo. Aišku, po to ateina 2004 metai, kai daug žmonių, kurie galbūt neįpatingai buvo žmonėmis, emigravo į Europos Sąjungą. Ne, ačiū Dievui, kad iš tikrųjų nemažai išvažiavusių yra. Tai 2013 metais vėlgi padarė panašią akciją, aišku, ten jau banko kortelė, ten reikėjo ten įsikišti, bet kaip mesgi turim tokią storą vielą, kur bolševikus mušėm. Kaip vadinasi? Laužtuvas. O, laužtuvas. Tai, taigi turime laužtuvą, nu, galime išlaužti ir panašiai. Tai niekas nieko nei laužė, nei dar kažką tai darė. Tai parodo, kad truputėlį žmonės bręsta, kaip bebūtų. Elgsena žmogaus keičiasi, iškas ir vidus po truputėlį programuojasi. Nepaisant to, kad ten to kognityvinė disonanso yra, taip kad žmogus, kaip ir vadovai, reikia suprasti, vis tiek kovoja savyje. Ir ant vieno pėties yra velnės, ant kito angelas, ir kur tu ten tą duosi meduolį, kuriam atsikasti visą. Tam duodi atsikasti, tam ir tokį balansą turi. Reikia didžiuotis, kuo esi. Aš tai visgi galvoju, kad dviejų akmens skaldžiukai paklausė, tai vienas sakė, skaldo akmenis į luitus, tarsi juodadarbis esu. Dirbu sunku darbą, o antrasis atsakė, kad aš priklausau brigadai, kuris stato katedrą, galbūt Reimso katedrą, kur tikintieji važiuos tūkstančius metų, jinai stovės, visi melsis, ten trauks ir didžiuosis. Taip kad irgi turime didžiuotis to, ko esame ir tikrai pakelti savo uodegą, nes nu, kas kitas tai padarys. Tai ačiū visiems, kad susirinkote, klausote ir geros jums kloties.